Kėdainiuose gatvės bibliotekėlė. Kviečiu visus prisidėti prie šios iniciatyvos, jeigu perskaitėte gerą knygą, būtinai pasidalykite ją, kad galėtų perskaityti ir kiti. Teatro studijos Polikis režisierės Genovaitės Šaučiūnienės idėja. Ačiū Jums, Polikio vaikai, kad Jūs palaikėte tą idėją ir iš tiesų miestas pasipuoš labai naudingų ir gražių daiktų, kurį pagabino taip pat kultūros centro darbuotojas Edmundas Kubaitis auksinių rankų meistras.